Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Projektas. Nedaryk to. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 2 Timotiejui 1:08. Todėl nesigėdyk mūsų viešpaties liudijimo, nei manęs jo kalinio, bet draugė su manimi kentėk dėl Evangelijos jėga Dievo. Titui 1:07. Nes vyskupas kaip Dievo ūkvedys turi būti be priekaištų, nesavavaliautojas, ne karštakošis, ne girtuoklis, ne kivirčius, negeidžiantis nešvaraus pelno. Titui 2:03. Taip pat, kad pagyvenusios moterys elgtųsi garbingai, nebūtų apkalbinėtojos, besaikės vyno gėrėjos, mokytų gero. Titui 2:09. Ragink, kad vergai būtų klusnus savo šeimininkams, stengtųsi visame, kame jiems įtikti ir neprieštarautų. Titui 2:10. Kad nevogtų, bet rodytų visokeriopą gerą ištikimybę, kad visų kuo puoštų Dievo, mūsų gelbėtojo mokymą. Titus G:2. Niekam nepikdžodžiautų, nesikivirčytų, būtų nuosaikus, visiems žmonėms rodytų visokeriopą romumą. Hebrajams 3:15. Kol yra sakoma, šiandien jei išgirsite jo balsą, neužkietinkite savo širdžių kaip per maištą. Hebrajams 10:25. Neapleiskime savųjų susirinkimo, kaip kai kurie yra pratę, bet raginkime vieni kitus jo labiau, jo aiškiau regime besertinančią dieną. Hebrajams 12:05. Jūs pamiršote paraginimą, kuris sako jums kaip sūnums: mano sūnau, nepaniekink viešpaties auklybos ir nenusimink jo baramas. Hebrajams 13:04. Tebūna visų gerbiama santuoka ir nesuteptas santuokos patalas. O ištvirkėlius ir svetimautojus teis Dievas.